Na, rezultatas parodo Portugalijos jėgą ir mūsų galimybės, kad ir kaip būtų gaila. Turbūt nepagerinome antirekordo Lietuvos rinktinės futbolo istorijoje. Aišku, gaila, nors prieš rungtynės kalbėjom, viską turėjom savo planą, ruošėmės kaip visada atsakingai, bet Portugalija buvo labai rimtai nusiteikusi ir nuo pat pirmų sekundžių presingavo, nedavė jokios erdvės. Turbūt per visą, kiek yra tekę rungtyniauti už Lietuvos rinktinę, turbūt pats rimčiausias varžovas buvo. Kadangi tiesiog kamuolį žaidėjai gauna, nėra kur duoti. Iš karto 3-4 portugalai aplinkui ir presinguoja. Ir, na, tiesiog, kaip sakiau, parodė Portugalija savo jėgą. Kaip tas pirmas greitas įvartis 11 metrų baudinys ar labai smarkiai pakeitė tą rungtynių planą? Be abejo, visada kiekvienas greitas įvartis pakeičia rungtynių eigą ir toks, kaip sakant, smūgis į paširdžius, bet manau, Portugalija buvo puikiai pasirengusi, puikiai išanalizavusi mūsų žaidimą ir manau, jeigu ne tas įvartis, būtų panašiai viskas ir pasibaigė.